Justas Vilavičius, 10-asis Arnas Ribakas, 18-asis Dominikas Gilkevičius, 20-asis Rytis Pilotas, 22-asis Edgaras Baranauskas, 34-asis taip Rokas Simonavičius, 35-asis Aivaras Miškinis ir 90-asis Rokas Borusas. Robertas Poškus treniruoja Klaipėdos Granitą, jis dar yra ir žaidžiantysis komandos treneris. Tačiau po praėjus rungtynių su Klaipėdos Atlanto komanda Aivaras Miškinis, buvęs ekrano žaidėjas ir būtent tas paskutinysis papildymas, galima sakyti, atvykęs į Klaipėdos Granito ekipą. Na, o kraštuose. O Aurimas Jurgelevičius šiandien žais ne gynėjo pozicijoje, jis šiandien žais saugo vietoje, kairiajame saugų krašte. Dešiniajame rungtyniaus Arnas Ribokas, irgi buvęs ekrano futbolininkas panevėžėtas, na čia tokių epitetų, tokių apibūdinimų, ko gero galima kalbėti ir pridėti tiesiog daugeliui Klaipėdos Granito žaidėjų. O polėjo pozicijoje panašu, kad šiandien Dominikas Galkevičius lyg ir pagal dabartinį tą įsidėstimą galima kalbėti taip. Ekrano komandos sudėtis šiandien yra tokie vartiniai rungtynės ir taip pat žiūrint į turnyrinės lentelės situaciją, nes kol kas ekranas turi 28 taškus ir užima 6 vietą, o nukreipia kamuolį galvą į tolimą į vartų kampą. Edgaras Baranauskas yra netgi tos pačios kartos žaidėjas, kaip ir Arnas Ribokas, taigi kad... Taip, 9-asis numeris Justas Vilavičius, o perdavimą lyg ir Arnas Ribokas gal ir atliko. O čia Baranausko perdavimas link 4 numerio Aurimo Jurgelevičiaus. 2-4 numerį dvikovą į metu. Atrodo, kad galbūt šiek tiek ir jaučia tos dviejų praleistų įvarčių padarinius ekrano komanda. Įpykdė dabar Rytį Pilotą buvęs komandos draugas. Na, žinoma, jis žino, kaip žaisti prieš tą patį. Vėlgi dar viena ekrano klaida. Tų jaunatviškų klaidų šiandien tikrai yra. Dabar dar vienas perdavimas ir vėlgi galvą pabando Klaipėdos Granitas ir pabando Šušneras į priekį. Čia Zizelevas. Sigitas Urbys, perdavimas Tamulevičiui, jos smūgis į tolimą į vartų kampą ir Lidakevičius gaudė dabar kamuolį. Jis netrukus pridėtą laiką parodys. Petrauskas pats grąžina kamuolį į žaidimą. Ir pridėtas laikas yra 2 minutės, kad pralaimi kol kas šeimininkai 1-3 savo varžovams. Trumpai apie tą pirmąjį kėlinį, jeigu praleidote, nematėte, na, galima pasakyti, kad tikrai buvo įdomus ir rezultatyvus. Jo perdamas dabar keičiant atakos kryptį ir nors lygi Ručianų, atrodo, kad žaidžia 11-asis numeris. Ir pabandysiu pasižiūrėti, kuriogi futbolininko aikštėje nebėra. Ir Elis Borisas Ignatievas aikštėje yra vartininkas ant atsarginių žaidėjų suolo. Tadas Norbutas yra taip pat ir jo komandos draugai. Aleksandras Tarasenka, Rokas Urbelis, Dimitrijus Šiškinas, Vilis Gerigaitis ir Aivaras Lukošius, o Ryčiakas tikrai, sakyčiau, nežaidžia taip kaip ekrano komandoje, tarkime. Petrauskas. Dabar kamuolys atgal. Ir Zizelevas į priekį. Čia link Elivelto siunčiamas kamuolys į kairį į kraštą. Perdavimas šiam žaidėjui. Duda. Klaipėdos Granitas kontratakuoti. Ir pavojingų momentų kol kas galima sakyti, kad nelabai yra. Į baudos aikštelę perdavimas. Ir na, ekranui tikrai bus sunku, atrodo, kad nes Klaipėdos Granitas ginasi pakankamai sėkmingai, gana didelėmis pajėgomis ir